Sveikas, Audriau. Sveikas, Algi, sveiki visi. Ačiū, kad remiat ir važiuojam. Ja, fronte šią savaitę, nu kaip pas remarką. Nieko nau. Nieko nau, realiai tai mūšiai nuo viršaus iki apačios, jeigu mes žiūrime į žemėlapį, bet esminių pajudėjimų nėra. Jie labai kažkai Bachmutę veržiasi, kažkokio beprotybė, ne? Čia ne beprotybė, žinok. Ten yra Wagneris. Aš manau, kad tai yra kaip tik labai gerai paskaičiuota rusų taktika. Kurioje, nu, ne tai, kad jie pagavo ukrainiečius ant to, bet, sakykime taip, ukrainiečiai nepasiekė nei savo puolimų šiaurėje, nei savo puolimų pietuose to, kad nuo centrinio fronto, tai yra nuo Donbaso fronto, jau to, žinai, Ordlo vadinamojo, būtų nukeltos rusų pajėgos. Mhm. Kiek rusai traukėsi netgi ir vienur ir kitur, puolimas ties Donecku ir ten, kiek labiau į šiaurę ties Bachmutu, jisai visą laiką vystėsi. Ir buvo netgi taip, nu, tie žvalgininkai sakydavo, nu, kas čia per žinai durnystį iš rusų pusės, ten pas juos frontas byra prie Charkovo, frontas byra prie Chersono, supranti, jo čia prie Bachmuto toliau puola. Mhm. O ta taktika pasiteisino rusų. Kuo jinai pasiteisino? Pirmiausia, tuo, kad jie ne tik išlaikė savo centrinį frontą, bet netgi stumėsi pirmin. Ir padėtis ties Bachmuto šiaip jau darosi jau nelinksma, kadangi rusai užeidinėja iš pietų į supą. Ir miestas jau, nu, jau tuo mūšio lauku taps pats miestas, o ne miesto prieigos. Ir čia yra dar vienas dalykas, yra labai rimtas politinis signalas iš Rusijos pusės tiem patiem aršiausiam jūrėmėjam, kurie yra būtent tam pačiam Donetskė ir Luhanskė, kad kas besidėtų ar tai šiaurė, ar tai pietuose, bet šitą vat, tą jau tą Korė, Donbasą, žinai, kuris visą tą laiką buvo laikomas, mes ukrainiečiam neatiduosim jokam sąlygom. Aš tai manau, kad matai čia rodosi kaip netikusio generolo šiuo atveju Putino tiesioginis įsakymas. O tai be jokios abejonės yra politinis įsakymas. Ir kadangi jie turi tam pajėgiausius, ten yra Wagneris prie Bachmuto. Plus artilerijos labai daug. Na, tai man tai atrodo čia tik dėl to. Bet žiūrėk, karas tai yra politikos tas kitomis priemonėmis. Taip, taip. Ir Putinas tuo pačiu tuo demonstruoja tiek sakau, savo rėmėjams Donbase, tiek savo rėmėjams Rusijoje, tiek svarbiausia galimiems darybų partneriams vakaruose, kad kas be būtų, bet Donbaso aš neatiduosiu. Aš manau, kad ukrainiečiai ten tiesiog jos laiko ir pas blogiausias dalykas, kas gali įvykti, tai būti kaip Lisičianskas su Severodonecku ir rusai jie ten turės pyro pergalę dar vieną. Tuo tarpu apačioje viršuje vyko sėkmingas puolimas ir apačioje toliau krutama. Dabar žiūrėk, viršuje arba, taip sakant, šiaurėje ties Svatovų, kol kas pasistomėjimų už ukrainiečių pusės nėra, ties Kreminą, kur buvo tikimasi, kad bus puolimo tesinys, jie irgi įstrigo, iš esmės rusai ten netgi kontratakavo ir užimė tas vadinamasias pilkasias zonas. Mhm. No man's landus? Jo. Iš esmės, sakau, rusam pavyko stabilizuoti frontą. Tiek, tiek šiaurėje, tiek pietuose, nes ten irgi puolimas toliau link Kachovkos, jis yra įstrigęs. Turite meni, kad jie puolė labai mažam pajėgom ir sėkmingai puolė, čia gal tiesiog yra peržiūropavimasis? Aš manau, iš dalies ukrainiečiai dabar pritraukinėja savo užnugarius. Na. Iš kitos pusės rusam sumažėjo frontas ir tai reiškia, kad jie dabar tom pačiom pajėgom gina mažesnį frontą, vadinasi padaugėjo jų pajėgumų tankis. O juk ukrainiečių kokia taktika buvo pagrindinė? Jie pastovi tom lengvom mobiliom grupėm